Siūlymai atsiriame į du dalykus. Pirmiausia, į tai, kad dar 16 metais, kai Seimas patvirtino vyriausybės programą, ten yra tam tikros nuostatos, kurios yra labai aiškiai įvardintos dėl plynų kirtimų mažinimo ir darnaus miškų panaudojimo visais trim aspektais, tai yra socialiniu ir ekonominiu ir aplinkos aspektais. Ir taip pat atsiriame į tai, kad mes turėjome ir nepasitenkinimą iš visuomenės ir judėjimus, būtent dėl kirtimų miškuose. Ir dar yra labai svarbus dalykas, tai yra pradėtos procedūros Europos komisijos prieš Lietuvą dėl netinkamo, teisingai dėl nepakankamo tinklo buveinių, tai yra jau pažeidimo procedūra, ir paklausimo procedūra iš esmės vienas žingsnis iki pažeidimo, tai yra apsaugos nustatymo tuose teritorijose, kur buveinės jau yra išskirtos. Tai turime du prasidėjusius procesus dėl vienos direktyvos ir tai yra labai neramintas dalykas, kadangi vien buveinių direktyvos neįgyvendinimas Vengrijai kainavo kelis mėnesius iš visos struktūrinės paramos sustabdymo. Lenkija moka už vieną teritoriją, tiesiog ne, vėlgi, bet tai už pakankamai mažą ir nemažas lėšas. Ir tos sankcijos yra pakankamai skaudžios ir jeigu būtų pritaikytos Lietuvai, tikrai turėtumėm didesnių pasekmių, negu dabar apie ją šnekėsime. Labadiena, Raimundas Beinortas, Lietuvos mediena. Mes, jeigu eisime pagal pasiūlytą aplinkos ministerijos scenarijų, tai aplinkos ministerija deklaruoja, kad netektis bus kažkur iki milijono kubinių metrų per metus. Tuo tarpu miškų tarnyba paskaičiavo savo, mano galva, teisingame pirminėme variante, kad tos netektis bus truputėlį daugiau negu 2,5 milijono kubinių metrų per metus. Liūdnų pasekmių gali turėti. Tai šiandien dienai yra suformuotos kažkur apie plius minus 0,5 milijardo eurų investicijos į Lietuvos medienos industriją. Ir jeigu atsitiks taip, kad apsirūpinimo žaliava šiandien ir ateity garantijų nelieka, tos investicijos iš tikrųjų gali likti tik tai popieriuje. Tai konsultacinė taryba pasisakė vienareikšmiškai prieš šitą scenarijų ir iš tikrųjų donatai, jūsų pozicijos oponentai pateikė pasiūlymus, kokie jie turėtų būti ir kas liečia konkrečiai šitą įstatymo projektą ir bendraja prasme. Tie pasiūlymai buvo išdėstyti mūsų laiške, kuris matyt prieš kelias savaitės pasiekė ir jūs, gerbiami komiteto nariai. Va, tai mano gilių pastebėjimų šiaip nėra šiandien dienai konkretaus aplinkos ministerijos projekto, yra konkretus aplinkos viceministro projektas, yra konkretus aplinkos viceministro projektas, yra konkretus aplinkos viceministro projektas. Jisai suformavo savo atskirą nuomonę konsultaciniai, tai jisai suformavo savo atskirą nuomonę konsultaciniai, tai jisai suformavo savo atskirą nuomonę konsultaciniai tarybai, po kurią pasirašė keletas jo pavaldinių. Tai jeigu iš tikrųjų šiandien dienai yra paisoma autoritetų, kurie jau daug metų dirba miškų sektoriuje, tai aš tikrai kviesčiau ir agituočiau į tuos autoritetų tą nuomonę atsižvelgti. Ačiū labai.